Dar na drepte nu zăște nu fie auzit.
dia desse jeito? Olhei uma merda. Olhei pra qualquer um. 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 Olhei pra qualquer Audi, Jurek! Audi, Jurek! Audi, Jurek!
Já? Porque botou minha casa aqui. Vai, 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 vai!
Yeah!
Do you speak English? Do you speak German? Fuck off! Auf! Ai,
Ложись! Я ложись! Эй, Боттера, я знаю, что он дал уже здесь кругу! Ir vešim per sieną, ne? Mariau, ir per sieną vešim. Per pelį permetė viskas. Prosai nušaudo daugybą. Iš kartų kalašą tik traukė. Kur eini? Kur, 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 Tas karokalys aš ir mūsų, kad mūsų negaliu. Ай!
Не породить, а вантели свободные, хочусь их сейчас. А мадега с гамуси поспауте, это зеер шуда мало. Это пиво, но. Каспер, дай ведь подарей, когда сисик не снегирует. Но что за камера, без кишечку? Локси муки, Каспер. Беги, жена, гайс, я посыграл. Берсим, пилевели. Ой, греху не было, так же шубе! Каш, избит меня рад! Apsispręs, ką keisi? Gali mane keisti, jeigu nori. Taip, čia. Pas mus atsisėsi į vietą. Čia ateik atsisėsi į vietą. Pagerbsiu mane. Pagerbsiu. Keikia, Ratsko, aš jie. Ratsko, Ratsko, neik, ha? Ratsko, neik, neik, čia. Bėgiuoti, Ratsko. Ай, блядь. Ай, блядь. Ай, блядь. Ай, блядь. Ir bėgiot nereiks, ne? Pradur tą maikę, tos kokios labai siau negu čia namo. Pajabai, ryžas. Jau paskui per tą bagą buvo pridė, kad taip paskui gali kurba prižiūrėti, nes jau sėdė, kad gali skaudžiausiai. Jeigu tu pas nemoka. Jūs pasis mane būsit, kad jėmė. Kaip futbolo.
kaj si, daj. Kaj pijem ne bom kao njega. Sve bravo, šiko ste ti. Kaj ste, ono, saj ti, ovo ni šiko, ne bom pa kao njega. Я не знаю, что это за бой.
Que é um cheiro. Eles dão olho, eles vão olhar pra esse menino. Barulho, né? Noite, né?